Aš Augustė, šiandien mes kalbėsime apie dar vieną išleistą leidyklos Almos Literos knygą, bet pirmiausia, aš norėčiau, kad tu prisistatytum ir šiek tiek papasakotum apie save ir ką tu čia veiki. Tai gerai, tai aš esu Motiejus Revuta ir aš labai mėgstu skaityti knygas ir laisvalaikiu, kai nėra ką veikti ir užduočių nebelieka, visada skaitau knygas. Kiek tau metų? Man yra 10, tai po nepilno mėnesio bus 11. Tai šiandien mes su tavimi šnekėsime apie knygą, kuri vadinasi Mano Turbano paslaptis. Gal tu papasakok ir tada aš prisidėsiu. Tai šita knyga pasakoja tikrą vykusį veiksmą Afganistane, Kabule ir apie vieną tokią 8 metų mergaitę, Nadia Golam, kuri nusprendė 11 metų išgelbėti savo šeimą. Šita knyga apskritai, tau beveik 11 metų. Man buvo sunku skaityti šitą knygą. Jinai labai skaudi. Ypač, kai tu žinai, kad tai yra tikra istorija. Tai ar tu visą laiką skaitai tokias rimtesnės knygas? Ar mėgsti jas? Jas mėgstu, bet tai buvo mano pirmas kartas tokią knygą skaityti. Šiaip mėgstu tokias labiau nuotykines knygas skaityti. Ir kaip tu jauteisi skaitydama šią knygą? Kokius tau jausmus jis sukėlė? Pradžia buvo įdomi, bet po to, kai ta nukrito bomba, tai man buvo labai gaila, kad taip viskas susiklostė. Tai. Kaip tau apskritai pasirodė ta realybė karo ir ar net turbūt man tai kartais net skaitant atrodo sunku suvokti, kad taip gali būti, nes mes taip gerai gyvenam, ar ne? Jo, tai pirmą kartą, kai paskaičiau, tai mane šokiravo, nes aš neįsivaizdavau, kad tokie dalykai galėtų vykti. Tai iškart šokiravo, bet po to kažkaip prisiminiau, kas vykdavo vis kitur ir kitur karai, tai po to biškiai apsipratau, bet irgi šokiravo. Papasakok apskritai, kodėl tu mėgsti skaityti, kas tau patinka skaityti? Man, nežinau, gal dėl to, kad na, tai, kad tiek daug praleidi laiko prie kompiuterio, tai tu gali rasti 2 geresnių nuotykių knygų ir tai negadina akių ir net įdomesnis būdas, nes kai tu žiūri į kompiuterį, tai tu matai judančių vaizdą, o kai tu skaitai knygą, tu matai raides ir įsivaizduoji viską, tai taip įdomiau. Dėl to man labiau patinka knygą skaityti, bet aišku, nu, nepraleidžiu ir laiko pasidėti prie kompiuterio. Šitą knygą, Mano Turbano paslaptis, ar tu manai, kad siūlytum ją skaityti savo bendraamžiams, ar dar per anksti? Žiūrint kaip, nes man atrodo, kad dar pasirinkau šitą knygą skaityti gal biškį kokiais metais per anksti, Bet siūlyčiau tiem, kuriem patinka tokie neaiškios pabaigos ir viskas kaip toks gyvenimo, nu, tokia biografija. O dar papasakok man, ką tu manai skaitydamas apie tą visai kitokią nuo mūsų kultūrai? Šiaip susidomėjau, nes man patiko, kai jie ten sekmanys ar šeštanys susirinkdavo visi ir ten pasikviesdavo giminės tatas, jie visi susirinkdavo prie didelio stalo ir pietaudavo. Buvo šiek tiek panašu. Jau, pavyzdžiui, žiūrėkim kučias. Susėdo giminė ir mes valgom. Tai panašu buvo, panašu. Jie turi labai aiškias taisyklės, ką galima daryti, ko negalima daryti. Ką galima mergaitėms, ko negalima berniukams, ką galima moterims, ką galima vyrams, tiksliau, ko negalima moterims. Ką tu apie tai manai? Na, gal truputį per griežta, bet su taisyklėm vis tiek geriau gyventi. Tai jei tu turi taisyklės, tai jos yra gerai, kad turi discipliną ir nu, gera gyventi su taisyklėm, bet ne tokiom griežtom, nes šiaip yra lygybė. Taip. Ir
ypač turbūt, kai mes kalbame apie talibus, ar ne, apie tą talibų režimą, kuris yra ypatingai žiaurus. Koksai tau visai pasirodė? Man jie tikrai žiaurus pasirodė, nes dar tokių žiaurių žmonių nesu girdėjęs, nes tikrai gali paversti gyvenimą košmaru. Labai žiaurus žmonės. Nes visiškai tokio linksmo gyvenimo uždraudė. Tu negalėjai nieko daryti, kas yra linksma, tai pobuviai, šventės, pasisėdėjimai, muzika. Nu, čia neatsiejama gyvenimo dalis. Tai čia yra tokia noro žiburėlis širdie, kad vis tiek tu nori laisvės. Tai nieks nepriklauso nuo visokių ginkluotų žmonių, tai gi tavo gyvenimas. Tai. Tava. Ir turbūt supranti tokią knygą paskaitęs, kad bent jau aš kai užverčiau ją ir galvoju, kaip aš gerai gyvenu ir kaip aš gerai gyvenu, kad man nereikėjo nei dirbti šuliniuose ar laukuose ir ganyti gyvulių ir kad aš galėjau eiti į mokyklą ir gauti išsilavinimą, ar ne? Taip. Nes tikrai gerai gyventi, bet kaip pamatai, kai kiti taip gyvena, tai net noriu padėti. Aš prieš, dar nes kai dar nesu skaitęs, kai dar neskaičiau šitos knygos, mano mama labiausiai bijojo karo ir aš galvojau, kas čia tas karas, bet kai paskaičiau šitą knygą, tai tikrai baisu. Tai va, turbūt galime dar pasakyti ir paprašyti visų žiūrinčių, kad prenumeruotų mūsų YouTube paskyrą. Taip, visi galėsit ją prenumeruoti ir tikrai nesigailėsit. Tikrai ne, nes rubrika Jaunieji influenceriai, Motiejus štai yra vienas iš jų, skaitantys vaikai, kalbės apie knygas, pasakos, dalinsis savo įspūdžiais ir skatins, tikiuosi, kitus skaityti. Neskaitantiems bendraamžiams, kaip galėtum juos įtikinti, kad skaityti yra verta? Yra toks antžemiškas dalykas, kuris tave gali visiškai kitą odą. Tu gali visiškai kitą odą įsikūnyti, kitą balsą, kitą protą, viskas. Tai va taip va. Tikrai matosi, kad tu labai myli knygas. Mano širdis džiaugiasi, aš taip pat jas mylėjau, kai tavo metų buvau. Ir be proto daug skaičiau. Tai linkiu nesustoti. Ačiū, labai ačiū.